pralaimi, bet piktas būni, bet dabar nėra ko pykti, nes paimi minutę, jeigu paimi minutę, tik išeina aikštelė, užmiršo ką daryti, sako, treneri, užmiršau, tai turi paskutinę minutę, imk, kad vėl kart paaiškint, vėl išeina aikštelė ir vėl sako, užmiršau, nu nepykit, bet nu, tada reikia eit kažką kitą daryti, nu, nežinau, nu, treneris iš pokrepšį neįmes vienas dalykas, baudų treneris neįmes kitas dalykas, nu, atrodo, įmetėm nemažai, bet gynyboj, nu, įsibėgėjo nuo vidurio linijos. Mes turim keturias baudas, jūs vieną turim. Mes nesugebam išprovokuoti tas baudas, kad baudų metimai būtų. Na, viskas atvirkščiai, gal pradedi galvoti, gal kokios lažybose dalyvauja. Nežinau, ar yra iš viso tokios pas mus moteris. Juokas pro ašaras, aišku. Ilgai ir nuobodžiai reik dirbti, aišku, pirmas dalykas. Čia nepasiteisinimas su žaidėjo trūkumas. Matėt, kiek yra. Televizija rodė, matėt, kiek konsolo turiu ir viskas, daugiau nėra. Nėra net kažkur pasislėpusių, net lovoj nėra. Nu, yra, kiek yra. Tarasevičiūtė ateis, gal Žemantauskaitė ateis, gal kažkur. Gal bus, gal galėsim nors 5-5 pasitreniruoti. Ir toj rinkoje tų žaidėjų nėra. Ieškom, liktai surandi. Atvažiuoja, išvažiuoja. Tai oras per prastas, tai kamuolys kvadratinis, tai vėl kažkas. Visokio susiranda bėdukai. Reikia žaisti, reikia žiūrėti į priekį, aišku. Ne, kaip aš sakyt, nedarau tragedijos, yra išvados, sėsim, kalbėsim, darysim, žiūrėsim. Bet aš noriu, kad jos irgi suprastų, kuo mėgai. Sakai, vieną daro kitą, tai čia. To rezultato nebus, jeigu tu liepi eiti aikštelį, nainai persirengimo kambarį.